Praėjusią savaitę laidoje Automoto jūs supažindinome su sporto klubu Cafe Racers ir šiuo metu jų vykdomų renginių ciklu Moto diena. Rugpjūčio 26 dieną organizatoriai veiksmą perkelė į Kačerginės Nemuno žiedą. Na, tai yra mūsų antras renginys iš 4 numatytų, kuriuos mes įgyvendinam kartu su Susisiekimo ministerija. Tai yra nemokami renginiai motociklų, mopedų, motorolerių vairuotojams, siekiant juos pakviesti, išbandyti save žiedinėse trasose. Ir kaip matote, šiandien mūsų oras nelepina iš tiesų, bet aistra motociklizmui matyt nugali ir lietų, nes važiuoti netrūksta norinčių net ir lyjant lietui. Tai va, mesgi savo ruoštų mielai daliname savo patirtimi, kaip reikia važiuoti esant šlapiai kelio dangai. Duodam keletą naudingų patarimų iš tiesų, kurie padeda ne tik trasoje, bet ir kelyje. Vienas tai yra važiuoti prieš eismą, jokiais būdais. Biškelį pravažiavo, čia nais norit apsisukti, grįžti? Ne. Dar vieną ratą važiuojat geriau, jokiais būdais trasoje nevažiuojama prieš eismą. Antras dalykas, kuris yra draudžiamas jum, tai yra sustojimai. Tai yra trasoj stoti draudžiama. Yra teisėjai, kurie viską mato, kas nors kažkoks įvykis trasoj nestoja. Teisėjai mums pasakys, jeigu kažkas tai trasoj nutiko ir mes nuvažiuosim, patikrinsim ir taip toliau. Šiandien iš tiesų norinčių važiuoti buvo daugiau kaip 200. Na, lietus, aišku, šiek tiek skaičius pakoregavo, bet kaip minėjau, norinčių važiuoti vis dar netrūksta. Kaip minėjau, yra numatyti 4 nemokami renginiai motociklų, motorolerių ir mopedų vairuotojams. Pirmasis įvyko rugpjūčio 19 dieną Šiaulių kartodrome. Antrasis dabar vyksta čia Kačerginės Nemuno žiede, sekantis numatytas rugsėjo 10 dieną Aukštadvario kartodrome. Ir paskutinis renginys vėlgi vyks Kačerginės Nemuno žiede rugpjūčio 18 dieną. Sporto klubo Cafe Racers prezidentas Adomas Dautartas teigia, jog nepaisant netrukus ateisiančios motociklų sezono pabaigos, tai yra puikus metas daryti panašaus pobūdžio renginius, kadangi motociklų vairuotojai tokiu metu labiausiai pasitiki savo vairavimo įgūdžiais. Siekdami išsiaiškinti, kas iš tiesų čia priviliojo greičio mėgėjus, pakalbinome ir keletą Moto dienos dalyvių. Galbūt noras išbandyti savo galimybės, taip pat ir motociklo galimybės. Iš tikrųjų vertinu teigiamai, nes pritraukia daug naujų, žmonių jaunų, kurie nėra patyrę, kad galėtų ir nenorėtų, išbandyti savo galimybių gatvėse, o būtent rinktųsi trasoje. Nors oras paskutinį rugpjūčio sekmadienį apie besibaigiančią vasarą siūlė pamiršti, dalyvių noras skrieti trasa neblėso ir renginio nesugadino. Na, norėtųsi, aišku, kad nelytų tas lietus, nes trasa slidoka, bet iš tikrųjų nesutrukdė. Moto dienos dalyviai teigiamai atsiliepė apie renginį ir rugsėjo 10 dieną kviečia visus susidomėjusius atvykti išbandyti Aukštadvario kartodromo trasos. Manau, kad yra labai gerai toks renginys, kadangi atvažiuoja žmonės, kurie niekad nevažiavę trasoje ir pajaučia savo galimybės, išmoksta geriau valdyti motociklą, ką gali pritaikyti paskui gatvėse. Nedaug tenka dalyvauti kaip pačiam trasoje. Bet šiaip puikus renginys, aišku, žmogui galimybės, ne kiekvienas gali susiorganizuoti kažkas, tai grupę kažkokią atvažiuoti, o čia važiuoji paprastai tai tiesiog nieko nereikia, praėjai instruktažą ir važiuoji. Puikus renginys.